Taigi, sveiki, pasimtis, ir šiandien rasime prie puslapio skins.cash ir hebra, žinokit, prieš kažką šiuo sakant, aš pasakysiu tiesiai šviesiai, kad man už šitą video sumokėjo. Aš gaunu pasiūlymų labai daug dėl skiausių reklamų ir aš, žinokit, atsisakau didžiosios dalies tų visų pasiūlymų. Tačiau man iškilo toks reikalas, kad man šiuo metu tai, ką jie mokysiu, man, na, pravers. Ir man tai pravers gerinant mano paties šito YouTube kanalą ir taipogi, kad aš daug ant keleto giveaways jum. Ypač per streamus, kadangi realiai, na, kažkuo tai man reikia realiai už tai mokėt, tai... Kaip aš žinokit, jeigu nepatinka, imkit ir išjunkit, tiesiog aš jūsų neverčiu žiūrėt, bet... na, tiesiog jau man paprašė aprodyti jų puslapį ir pademonstruoti, kaip jis veikia. Čia yra, žinokit, skinų pardavimo puslapis, na, ir nežinau, čia realiai nėra labai sunku suprast. Na, čia yra, galima parduoti savo man akivaizdžiai to paties skinus, kaip matot. Kai kas yra su juos pasiūt blogai. Pavyzdžiui, šitą jie Dopplerį vertina $220. Iš tiesų jo vertė yra maždaug 450 grubiai. Ir čia būtų mažiau negu 50%. Man žinau, kad jie neatsižvelgia į phases. Tai karami tik vaizdžiui turi nuo phase 1 iki 4, arba ten Ruby, arba Safira, ten kažkaip taip. Tad, žinau, kad nepatarčiau čia parduot Dopplerių visokiausių, bet šiaip skinus visokiausius, why not. Pavyzdžiui, žinau, kad aš net nesu tikras, ką aš noriu parduot. Aš turiu realiai daug puslapių stuff. Parduosiu kažką, kas man yra žiūrių, nereikininkas ir kainuoja centus, tai pavyzdžiui, pasižymim porą šitų, Red Quartz, why not, šitą galim pažymėti, keisas, man jo nereikia. Jau turim 100 centų, ir iš tiesų, lyg ir norint, tarkim, PayPal'o, reikia, kad būtų bent $1. Aš šiuo atveju eisiu PayPal'o, bet yra Kiwi, nes turis kas tai yra WebMoney, yra Bitcoin'ai, yra Skrill, yra Payer, ir yra, na, jų paties balansas. Pažymėsiu keletą čipskinukų ir tiesiog parduosiu, spėju. Ir žiūrėsim, kiek mačiau, mums gaunasi va, $19. Ir spėju perfect. Aš pasirinksiu PayPal'ą, ir aš aišku dabar turiu įvest savo PayPal'ą, jie tik realiai paima tik 3 procentus, tai yra tik 3 centai, kas yra įdomiai. Aš savo PayPal'ą įvedžiau, žinokit, aš galiu pasirinkti, ar aš noriu dolerių, ar eurų, ar rublių, tai žinokit, visur daugmaž tas pats gaunasi, bet aš imsiu doleriais, kadangi pas mane PayPal'as yra pagrindę doleriais iš tiesų, tai paudžiam get cash now, ir žiūrėsim, iš su kiek laiko užtruks. Na, ir žinokit, šiuo metu yra ant processing, tai rašo, jeigu užtruks iki 15 minučių. Ir aš kol dabar pakalbėjau, jau tipo complete. Hebra, aš nežinau, einam patikrinsim į mano PayPal'ą. Na, ir mano $17, kur gavau už pardavęs, na, keletą skinų, ten keistų, ten cheap stuff. Gavau viską ir tiesiog, žinokit, atėjo realiai per porą minučių, viskas greit. Bet nerašė, kad gali užtrukti iki 15 minučių, tai tą laikykit omenyje. Na, hebra, ir iš tiesų, jūs galit gauti 3 procentų bonusą, kaip ir aš turėjau prieš tai. Tad, žinokit, yra linkas aprašymo po video. Jį paspaudus gausit 3 procentų bonusą ant skinų. Realiai dabar Dopplerio vertė dar daugiau nukrito, dabar jis dar mažiau vertas negu prieš tai buvo. Bet žinokit, na, gali nuėti tą linką ir gausit 3 procentų bonusą ir galėsit, nežinau, parduoti skinus truputį brangiau, arba galima keltis prieš tą ranką ir taipogi gausit papildomų, na, procentinių bonusą. Na, hebra, tikiuosi jums patiko ir žinokit, tiesiog noriu pasakyti, aš stengsiu tokių video daug labai nedaryti. Aš žinokit, iš viso čia galbūt netgi paskutinis toksai video. Kad žinokit, šitas video pats, kur dabar darau, man žinokit, padės pagerit mano paties YouTube'o video kokybę, tad žinokit, tikiuos labai dėl to nepykstas, bet žinokit, blogiausia atveju tiesiog galit nesinaudoti bet kuo, ką aš įrodau, tačiau tiesiog parodau, jog egzistuoja puslapis, kuriame galit, na, parduoti skinus. Na, bet žinokit, šiam kartu buvo kaip ir viskas, taigi, dėkui, žiūrėjot, su jumis buvo Edvis ir visą gerą.